Sveiki visi užsukę į mano kanalą, čia Loreta Mažonė, kuri gyvena Lietuvoje su vyru ir šuniuku. Ir kuriame vlogus, tai aš daugiausiai vaidybą užsiimu, vyras operatorius, o Kivis tai natūralus aktorius iš prigimties. Jis labai labai gerai vaidina. Taigi, jeigu jūs norite, pažiūrėkite vlogą ir pamatysite, kokios stiliaus vlogus aš kuriu. Tiksliau, abu su vyru kuriam. Ir tik tai vyras lėčiau būna kadre, va šį kartą pasirodo, nes filmuoju aš ranką ištiesus į priekį. Ir sekite mano vlogą toliau. Atėjom prie kažkokio pastato, kur parašyta Litauk Elektronė. Ir čia tik tai dėl to, kad stogelis, o dabar laukia lyja. Mes čia paštus pagėliu pasislėpėme nuo lietaus. O kad nulėmtų tas lietaus, tai labai noriu į degalinę kavos ir submarino. Dabar kaip, ką daryti? Lyja. Paskui reikia 4 valandą jau būti namie, nes užsakyta Barbora. Atveš 4 valgyt. Tai dabar labai turi lietus greitai nustot, nes nežinom, mums reikia pareit namo iki 4. Aišku, dabar dar tik tai po 2, man atrodo, taip 16. Tai dar yra laiko, bet ką daryt, kad nustotų lyti. Sveiki visi, šiandien vėl buvau siuntinuką iš Douglas. Ir pirmiausia, parodysiu, aš išsipakavau jau viską, tai jau nepakuoju, čia dėžutė buvo. Ir štai šitą šepetį iššukuoja šlapiems plaukams, kad nepeštų, jisai vat lankstosi taip. Tai, nu, tiesiog nusipirkau, nes aš turėjau Xiaomi ir jį pamečiau. Čia yra nenuplaunamas kondicionierius plaukams, taip pat plaukų lakas, kaip suprantu, stiprios fiksacijos. Dabar žiūriu, kas čia. Ai, čia yra pudra, paprasta pudra, nu, ta balta. Ir dovanėlių gavau, tai vyrai kvepaliukų pradą ir kažkokį tai foundation, tai su spalva ir 20 ppf šitą kremuką nuo saulės. Ir kaip ir viskas, čia buvo supakuoti, tai vyro kvepaliukai tokį didelį, fainą. Tai va, tai dar. Ir dabar dar šiandien pasirodysiu, nes dar gausiu vieną siuntinį. O ką pamatysite, jeigu žiūrėsite toliau? Štai kaip ir sakiau, gavau antrą siuntinuką ir aš tuoj parodysiu jums, kas čia yra. Ir atvažiavo kurjerė, kuri prisistatė, kad jinai kurjeris. Keista, kad moteris sako kurjeris, o ne kurjerė. Labai retas atvejis, kad moteris dirbtų kurjerę, bet viena tokia yra ir ne dažnai pas mane atvažiuoja. LP Express kurjerė. Štai dėžė. Ir štai ką mes turime. Jau turbūt matote, tai yra irigatorius. Bandau atidaryti dėžutę, bet kaip čia taip neatsidaro. Sunkiai čia. Va. Ir dabar čia yra turbūt kroviklis. Nuplėšiu viską. Štai čia kažkas yra. Pažiūrėsim kas. Ai, čia angelė yra. Vienas. Aš iš tikrųjų dabar pirmiausia, čia daug antgalių, nežinau kaip juos naudoti ar kada, kaip kas ką. Čia yra kroviklis be šakutės, reikės pritaikyti kitą šakutę, o pats irigatorius atrodo taip.
Tuoj išpakuosiu ir parodysiu jums geriau. Štai irigatorius. Dabar aš paimsiu ir pakrausiu, o paskui eisiu žiūrėti YouTube, kaip jį naudoti. Nes nežinau, dabar visos ten tos ir influencerės reklamuoja, tai galvoju, ir aš nusipirksiu, nors aš nemas pakrautas. Ir aš galvoju, pabandysiu ir aš norėjau pirkti du ir vyrui, bet sako vyras, išbandysim pirmiau, nors ką čia jau bandyti, jeigu visi išbandė, tik mes ne. Ir nežinau net, kurį jam gali naudoti, ar visus reikia naudoti per vieną naudojimą, ar čia priklauso nuo kažko, nežinau, bet jisai kaip ir išvalo nuosėdas, kaip vadinasi, palaukit, apnašas, jo nuvalo, ir skirtingai nei siūlas ar dantų šepetukas išvalo dantenų kanalus. Tai va, dabar einu, prispirsiu vandens ir žiūrėsiu YouTube'ą tikrai kaip jį naudoti, nes nežinau. Vienas iš žiūrovų pageidavo, kad aprodyčiau namus, kaip mes įsikūrė, nes kai filmuoju save, kaip ir dabar, jį nesimato, kaip atrodo butas. Mes gyvenam tipiškame tarybinėme bute, nes šitas namas statytas 74-ais, man atrodo, ar 73-ais pabaigtas iki gruodžio, ir pirmi gyventojai įsikėlė 74-ais sausį. Tai va dabar ir aprodysiu, jisai tipiškas, bet aišku, visi baldai tai yra jau mūsų. Tai ne pati erdvė įdomu, bet aišku, kaip viskas padaryta. Dabar aš esu ant svetainės slenkščio beveik, štai. Ir čia yra mūsų svečiams valgomasis stalas, jisai dar įsiskleidžia. Čia yra sekcija, staliukas arbatinis, kampas ir taip pat galiu aprodyti. Ai, čia va štai lentyna gėlėms ir viena nuotraukytė mūsų bendra su vyru, pati gražiausia, kokią radau. Ir štai čia yra mano oranžerija, iš tikrųjų mano gėlės. Ir toks truputį buvo daugiau visko, atlaisvinau. Kivis čia labai mėgsta įeiti, nes čia yra jo maistukas sandėliuojamas. Čia yra mano, kaip čia pavadint, studiją tapimo, bet aš jau labai seniai neprisėdu ir nepabaigiau to piešnio, kaip matot. Ir dabar einame į virtuvę, vėl išeiname iš svetainės, aišku, štai čia mato duris, kur yra tualetas ir vonia. Ir čia truputį betvarkė, nes aš ką tik valgiau ir štai įsiplausiu indus. Čia yra mūsų virtuvė, jinai yra labai mažytė, kivinė galima. Ir štai turi mikrobanginę, arbatos aparatą, ne arbatos, kavos aparatą. Štai taip. Ir čia mes naudojam dujinę viryklę, kriauklę. O miegamai parodysiu vėliau. O dabar, kaip žadėjau, parodysiu miegamai. Kaip matot, visur yra kiviukas, jis visur dalyvauja. Čia yra kiviuko lova. Ten siurbliai kraunam. Atrodo, iš pažiūrios, iš pirmo žvilgsnio pro duris, kiek žiūri, čia viskas labai gražu. Vienodos spintelės, po vieną kėdę iš kraštų. Bet čia pas mus yra taip, kad mes neskyriam specialiai pinigų baldams. Todėl, jeigu žiūrėsit į kitą pusę, tai yra tokia spinta, tokia spinta, tokia spinta, tokia komoda. Ten nuotraukos aš jau iš arti nerodysiu, dėl to, kad ten yra vaikai, kurių nerodom niekam. Ir tiesiog toks mėgamasis. Dar jeigu įdomu, parodysiu, kaip pas mus yra vone. Na, aš vadinu vone, bet čia šiaip tai yra dušo kabina. Kaip matos su aukšto padu, dušo kabina su užuolaidom. Ir čia vyras pareina, telefon spinės suskambėjo. Ir štai čia skalbiamoji telpa dėl to, kad nėra vonios. Tai tiek. Kas priklauso grupiai vlogerė Loreta Mažonė, turbūt jau matėte, kad rašiau, kad šiandien tai yra rugpjūčio 9 dieną, trečiadienį.
yra mūsų su vyru vestuvių metinės 9 metai, kaip mes esame susituokę, kartu esame maždaug 13 metų. Tai va, tai dabar mes truputį išgersim vyno raudono ir turim kažkokio torčiuko, nu, pyrago, kur pjaustomas, bet ne apvalus tortas. Tai irgi suvalgysim. Tai va, pirmiau išgersim vyno, kad paskui nebūtų taip, kad pirmiau torto, tai paskui labai rūgštus vynas. Tai va, tai ačiū už sveikinimus mano grupėje vlogerė Loreta Mažonė, dar kartą visiems dėkoju, labai malonu, kai tiek daug sveikinimų gauname. Labai byra. Na ką, švenčiam. Dabar yra maždaug pusė pirmos valandų dienos ir veterinarijos klinika gavo šiandien vaistukus kivio akutėms. Tų vaistų laukiam jau kokią savaitę, gal daugiau, nes vaistinė atsisiunčia, ne vaistinė, veterinarijos klinika atsisiunčia iš Panevėžio, atveža kurjeris ir dabar truputį yra tų problemų, kad labai ilgai reikia laukti, nes šita miško klinika atsidarė visai neseniai, o anksčiau mes kivį vesdavom pas Justiną, kuri labai toli gyveno, todėl mes pasirinkom dabar šitą kliniką. Ir kivių lašiukai reikalingi dėl to, kad pradinė stadija kataraktos ir, kaip sakė veterinarijos gydytoja, tai greičiausiai nuo šalutinis poveikis nuo vaistų, kur jam duodavo nuo uždegimo. Kadangi išvalniam vaistų daug žiemą atšlubuoja kojytė viena. Tai va, tai iki 3 dirbo veterinarijos vaistinė, nes paskui išvažiuosi į kažkokią rajoną ten kažko daryti, ženklinti kačių, šunų ar dar kažką jiems daryti, skiepyti. Tai vyras dabar eis ir su pačiu kiviu, nes, kaip žinot, veterinarijos vaistinė yra viena vieta, ne vaistinė, o klinika yra vieta, kur galima ateiti su šuniuku. Dar yra vienas dalykas dėl kivio, kad pas jį atsirado ant nugaros toks gumbas. Ir padarė echoskopiją, pamatė, kad yra kažkas, bet negali pasakyti, kas vien dėl echoskopijos. Todėl kiviui ims biopsiją darys. Dėl to, kad paimtų ir paištirtų, kad ten nekoks vėžinės darinys, bet dabar irgi ilgai užtruko, tai gumbas nedidėjo, tai greičiausiai ne onkologija. Tai mes dėl to ir džiaugiamės, nes onkologija vėžys visą laiką augliai labai greitai auga. Tai paskui, kai turės vaistinę, irgi nauja vaistinė, ne vaistinė, veterinarijos klinika vėl aš vaistinė. Veterinarijos klinika yra nauja, tai jie nelabai ką turi. Tai dabar neturi tų nujautrinimo vaistų, kur suleist turi, kad kiviui neskaudėtų. Turi tik papurkšti, kur oda tik tai užšaldo. O kai ima biopsiją, tai didelį švirkštą ten įduria su dideliu švirkštu, storu švirkštu ir vis tiek kiviui skaudėtų ir negalėtų paimti to darinio kažkokios dalelytės, kad jį galėtų ištirti. Tai va, tai dabar laukiam, kada paskambins. O tiesa, dėl lašiukų, tai kai užsakėm lašiukus, turėjo pati gydytoja paskambinti, bet nepaskambino, nes būtent tik tai šiandien gavo. Tai dar gal būtų paskambinus, bet vyras užbėgo už akių ir paskambino pirmas. Ir sakė, ką tik gavo. Tai va, tai iškeliaus mano šeimyną, o aš namuose pasitvarkysiu ramiai. Visai smagu likti vienai namuose. Ir kągi, dabar kaip ir manau, kad reikėtų pabaigti šitą vlogą ir kaip visada pasakyti, paspauskite patiktuką, prenumeruokite kanalą,
Taip pat galite užeiti į Facebook grupę vlogerė Loreta Mažonė.